Į naujienų portalo lietuvsgidas.lt redakciją kreipėsi su nerimusiu Lietuvos miesto statybininkų gatvės 30 namo gyventoja ponia Vitana Rakauskinė. Moteris teigia, kad po vėjuotų dienų atsilupo ar pavojingai pakibo palėpės skarda. Alytiškė baiminasi, kad jeigu ji nukristų ant žmogaus, pasekmės būtų tragiškos, bet namą prižiūrintis mano būstas esą tik aptvėrė teritoriją ir jokių darbų nesiima. Kad pavojingai atplyšusi skarda, pirmi pastebėjo kitoje statybininkų gatvės pusėje gyvenantys žmonės ir ėmė fotografuoti vėjo apgadintą namą. Ponė Vitana gavusi nuotraukas trečiadienį paskambino namą prižiūrinčiai bendrovei mano būstas, bet ši tik apjuosė dalį teritorijos. Moteris mano, kad nuo palėpės atplyšusi skarda ir dar kelios deformuotos metalo plokštės gali bet kada nukristi žemyn, tiesiai po pakibusią skardą įsikūrusios dvi įmonės. Mūsų redakcija bandė susisiekti su namus Alytuje prižiūrinčia bendrovė mano būstas. Ketvirtadienį po pietų gavome pažadą, kad įstaigos vadovui bus perduotas prašymas pakomentuoti situaciją. Reikalingas komentaras, vienu klausimu, taip? Taip. Supratau, gerai. Registruoju, perduodu. Kada galima tikėtis? Registruosiu, kaip labai skubu, kad kaip įmanoma greičiau susisiektų. Bet namai Dzūkijos sostinėje besirūpinančios įmonės atstovė nesitikė susisiekti nei ketvirtadienį, nei penktadienį iki pietų, kaip ir gyventojams paaiškinti, kada bus sutvarkytas daugiabutis. Kaip mūsų portalą informavo nepriklausomas statinių priežiūros specialistas, tokie namo konstrukcijos pažeidimai laikomi avariniais ir turi būti šalinami kuo skubiau, o atsitikus nelaimei atsakomybė tektų namo administratoriui, šiuo atveju bendrovei mano būstas.